Nu, sveiki gyvi šiandien. Jau popietę. Tolimesnį reisiuką įsirašiau. Tai sakau, biškį pafilmuosiu. Darbavau šią vietoj. Malkas vežiojau. Viršūn apačion, viršūn apačion. Miškan į sandėlį, miškan į sandėlį. Tai nelabai net ir kada buvo kamerą pagriebt. Dabar va, biškį laiko daugiau atsirado. Tai sakau, įsitrauksiu jau. Varau krautis taros ir į Radviliškį važiuosiu. Toks planas, turiu nemažai darbo laiko, bet esmė ta, kad blemba, nuvažiuosiu, negalėsiu. Nu, jau nebedirbs viskas be ryto. Tai pravalas bus man didelis. Dar aišku, eiliai būsiu kažkelintas, nu tai tokie mėgojimai, va, ištirpdysiu savo laiką. Bleha muha. Tikėjaus daugiau padirbt, oras geras, keliai geri, kaip ir visur. Lyginant su vakar diena, tai šiandien va nuostabu, kiek jaučiu, 24. Ryte biški vėsoka buvo, bet dabar visai gerai. Šilta, gera. Tak vat, hebra, tokios takelės. Gandras varlinėja palei kelią. Toks vat vakaro planas. Vienas reisiukas čia va. Likęs ir viskas. Ir viskas šiandien bus. Ką čia daugiau šiandien gero jums reiks parodyti, va, nuvarysim į sandėlį, galėsim apsižiūrėti. Sandėlį kaip situacija. Čia, kaip suprantu, bus palei pagrindinį kelią. Sukrauta mediena. Suštabeliuota. Nu, bet pailsėsiu tada šiandien daugiau. Gal ryt bus biškį diena darbingesnė, nusimatys. Visai norėčiau. Gal pavyks daugiau padirbėti dar rytoj, kaip reiktų namo parlėti, bet kažkaip jau mažai šansų galvoju. Čia su tokiais darbais tai bus. Suku galvą, čia pavyks ryt grįžti, nepavyks, nu nepavyks, ką padarysi. Va, liolis, pravažiuojam. Miestelis. Lioliai. Čia tvenkinys, o po dešinę kažkaip dėmesio net kreipdavau. Čia dabar šiom dienom uždaryta yra tiesiai Raseinis kelias, reik apylanką apvažinėti. Tai va, važiuojam, pasižiūrėsim. Pervaža remontuoja. Mums čia reikės į dešinę. O čia žmonės prūdus įsikasi. Pas nekart, kai važiuojau, da nebuoju čia. Va. Halt. Jo, čia turbūt iki per viduklę dabar. Tai kas važiuoja šiom dienom, turėkit omeny. Iški kopičios, bet nieko, įsibėgėsim, bus gerai. Ką gerai, tada raunu iki sandėliuką ar pasižiūrėsim, kaip ten kas. Ką gero rasim. Nu, situacija tokia, vienam sandėlį medžio nebėra, kur turėjo būti išvežtas. Čia man blemba taip ant ribos šitas. Aha, labai ant ribos, tai. Nu, bandau kažką žiūrėti, krautis gal pavyks, netyčia prisirink, kiek reikia. Dar tipo sakė, čia traktoris dirba, šaiva palikti. Čia biržė šlapė, gal kažką išvež dar. Jau apsižiūrėjau, ten va, jeigu ką dar yra biški prieki, bet nebu, kai skirtingi ilgiai, neišu čia dabar kaip ką dėtis. Nu, bandysiu kažkaip kažką gimdyti vienu žodžiu.
kad ir kaip nemėgstu, bet reikės. Karočio, lakstau palaukus, blemba. Mūsų tuntai. Ieškau traktorius, biržiai yra daug, kad medžio ir atvežtų. Prašiau. Vienu žodžiu. Tokias tokelis, hebra, blemba, taip va. Palaukus bėgioju. Bent jau pievo nušienaut. Ten va, biržiai už krūmų ir ten grevysiu. Blemba, dar čia prilyta. Neina to griovio peršokt. Sportuoda reikia, blecha, mūk. Važiuoja, krautis medžio nėra. O, taip va, ble. Biški zahabal tokie dalykai. Dar turi susiorganizuoti. Nu, vienu žodžiu. Biški piktas esu. Biški piktas esu. Įda nieks ragelio nekelia. Tai va, hebra, gerai, einu krautis. Ką laukiu, kol atveš medieną. Tai kad laiko labai veltui negaištai, nu kraną persitepsiu. Pasidėjau va. Čia pasieksiu. Ten pasieksiu va per alkūnės. Gal va ir traktoris atvažiuoja, liktai girdžiu iš tos biržės. Vadybo ragelio, ko tai nekelia. Niekai priskambinę galiu pasikonsultuoti, bet ką padarysi. Vienu žodžiu, tokias tokelis. Bus susitepta.
kažkiek prisigraibiau, bet 2 valandas kroviaus. Su visom ceremonijom, visko, kola išvežė. Vienu žodžiu. Atsiprašau, kad keikius. Kaip susinervavau visai. Medžio nėra ir vienu žodžiu reikėčiau važiuoti. Nu. Piktis biškį paėmė. Tai va, hebra, varau, pasikrovė Radviliškį, judu po biškį blemba. Vienu žodžiu sakau, aišku, galėjau čia kažką galvot, bet jau kad nėra tolko. O, ta blemba, kažkas gulėjo vidurį kelio, bet tikiuos ne metalas. Lyg ir šlanga, na, gal plastikinis koks vamzdelis. O čia va, grinai vidurį. Blemba, va, tokių reikia ir bijot, ratus gali labai lengvai prasivaryti. Taigi va, ginagi šiegi, blemba. Kokia čia diena? Diena biški šudina šiandien, galiu jums pasakyti, hebra. Kilometrų nieko nenuvažiavau, kubų sau. Sugaišau laiko bilė kiek, nuvažiuosiu dabar dar į Radviliškį, būsiu 50 eiliai. Laukti ilgai. Vienu žodžiu sakau kažkaip, nafik. Tai va, važiuoju, pasižiūrėsiu biškį, reik čia vis šūdas, kaip sakyt, verda, reik biškį nusiraminti. Tai va, atvariau, sustojau. Su hebra pašnekėjau, čia poro prieki mašiną laukia, tai rytoj anksti turėčiau įsikrauti. Dienos ataskaitas pildau, klausiu, ką buitis kokia, tai va, stoji vakare, pasišnekė, užsipildai popierius, pasiruošė, rytoj dar tokius alepietus savo pasiruošė ir einu tada ilsėtis. Tai va, rytoj žinau, kad važiuosiu pirmą reisą į Ukmergę. Daugiau kol kas nieko, tai va, irgi pasirašysiu. O vaštaraštį iš anksto pasiruošiu, kad rytoj nereikėtų. Bent jau kas siuntėjas gavėjas susirašysiu, datą, tai rytoj tik supilsiu. Kas ten yra mūsų, kaip sakyt, girininkėje reikia rašyti, reikia padalinėje rašyti. Siuntėjų. Tai va. Tai va, hebra, tokios tokelės. Tokios tokelės vienu žodžiu. Tokią dieną, sakau, kažkaip tam sandėlybiškį taip išmušė iš vėžių, tai darbai nesiklyjuoja. Tikėjausi labiau darbingesnės dienos, bet jau gavos kaip gavos. Ai, čia dar atvažiavęs aš į juodelių fabriką Radviliškį, tai spėkit vairuotojam, kiek yra, nieko nėra. Nori reikalą, kaip pašaukė gamtainį biotoletą į krūmus. Šiukšlėm išmest, nu, palaukit. Ai, va, ten yra vienas konteineris. Aikšteliai dulkės purvas. Ai. Vienu žodžiu. Vienu žodžiu. Tai va ką, lyg ir viskas, sakau, toks trumpas tikriausiai čia video gausis. Kažkokia tokia diena, gan sunkis, su tom malkom žaidžiau daug. Tada tam sandėly labai daug laiko pragaišau, kol atvažiau, medžio trūko, vienu žodžiu, matėt. Traktorius atvežė, dasikroviau,
Vienu žodžiu. Tai va. Kam patiko, laikinkit, klauskit, prenumeruokit, paremkit kontribį. Būsim dėkingas. Tai va, ryt kylam ir tęsim darbus toliau. Čiau.